Sveiki visi, taigi šiandien atskleisiu paslaptį ir papasakosiu, kiek uždirbau Trading 212 sistemoje, kviesdamas prisijungti naujus naudotojus į šią platformą. Kaip žinia, Trading 212 buvo paskelbę akciją ir leido tokiu būdu kviečiantiems žmonėms gauti nemokamą akcijų už pakviestus narius, o naujai prisijungiantiems nariams irgi taip pat tą progą buvo galima gauti akcijų. Šitą akciją kol kas vyksta, jinai aišku vyks ribotą laiką. Dar vienintelis minusas, kad aš galėjau praktiškai prikviesti tik 5 žmonės, kitaip sakant, draugus ar pažįstamus, nuo kurių man buvo išmokami bonusai ir duodamos tos akcijos. Kas virš, tada už tuos jau niekad tu nebegauni. Tai va šiek tiek šitoje vietoje yra liūdna, nes jau pagal sistemą, kaip matau, kad per mane jau yra pilnai pasitvirtinę, pasipildę 6 žmonės, tai realiai aš už 5 žmonės gavau akcijų, o už 6 jau nebegavau. Tai skaitau, kad nu, Trading 212 galėjo iš tikrųjų palikti ir simboliškai, nors ten po tą nedidelę sumą duoti ne tik už 5, bet ir už daugiau tų pakvistų žmonių. Tai dabar aš kaip ir jau tą tikslą įvykdžiau, tai aš baisiai kažkokių referalinių nuorodų ir nedėliosiu po tais video, kaip buvo prieš tai buvusiose video, ir stipriai nereklamuosiu, nes kaip ir man didelio skirtumo nėra. Aišku, žmonės, kurie užsiregistruoja per mano nuorodas, jie vis tiek pagal tą akciją gauna tų akcijų, kol dar tas laikas ir akcijos periodas nepraėjęs, tai jeigu kas užsiregistruosi per mano nuorodą, jūs vis tiek gausit tas akcijas, tik tai, kad tų papildomų akcijų nebegavinėsiu aš, nes limitas, kaip ir minėjau, 5 žmonės. Tada žygiuojam į kompo ekraną ir bandysiu parodyti, kokias aš buvau akcijas gavęs, ką turiu šiam momentui ir kiek bendroji sumoje uždirbau. Tokia dabar yra statistika mano portfelyje, tai yra pakviesta žmonių 5, kurie įvykdė tuos reikalavimus ir už juos aš bendroju sumoje gavau 44,51 € vertės akcijomis. Aišku, suma nedidelė, tikėjaus, kad ne tik ten po 9,5 € ar po 8 € su centais, bet nu, tikėjaus, kad visgi kokią nors akcijos dalį ir už 20 € duos ir panašiai. Nu, bet aišku, Trading 212, nu, kaip ir, aišku, kamgi mokė daug, tai davė biški, kaip sakant, minimalesniam sumom. Nors buvo toks, vat, kaip ir viltis, kad maž gausiu 15 už 20 € kažką. Tai vat, bet, nu, gerai, nors ir tiek. Tai vat, o čia yra mano visi pakvietimai. Tai va, kaip matom, 5 žmonės yra normaliai įvykdę, kaip minėjau, gavę tų akcijų, už kurias gavau ir aš akcijų. Vienas žmogus, kuris bandė registruotis taip, ten jisai kažką nedasiregistravo ir vienu žodžiu iki galo nepadarė. Ir vienas tas žmogus va šitoje vietoje yra, tai jisai gavo akcijų, bet jau nebegavau aš, nes tai tiesiog jau 6 žmogus, kaip sakant, viršnurvis. Nu ir aišku, pas mane dar va 4 žmonių kava. Vienas dar iš vis nieko žingsnių nepradėjęs, tiesiog tik užsiregistravo, kiti, nu, biški jau pasipildė ten duomenys dar kažką, bet irgi tų registracijų tapatybių dar nepatvirtinė. Tai vat, tai, nu, žodžiu, suma tokia, akcija dar galioja 22 dienas 8 valandas, tai vat, dar, kaip sakant, turim 3 savaičių, kai galima apie šitą programą užsidirbtų nemokamų akcijų, todėl jeigu kas užsiregistravo, tai jau pagal mano nuorodas ar panašiai, ar planuojat registruotis ir turit pažįstamų žmonių, tai aišku, galit pasinaudoti ir irgi taip sudalyvauti, gauti nemokamą akciją, patys susiregistruodami per pakvietimo nuorodą ir taip pat dar galit po 5 žmonės pakviesti irgi sistemą ir gauti. Aišku, kaip minėjau, vat aš kviečiau, nėra didelė suma, bet aišku, beveik 50 € už, kaip sakant, be didesnių pastangų, nu visai irgi malonus rezultatas. O akcijos buvo gautos dabar tokios. Taigi, jeigu tai paėmus, tai pirma akcijos dalis man buvo nupirkta už pirmąjį pakviestą dalyvį, naują vartotojų sistemą, tai Nvidia, kurias esu jau pardavęs, tai man tada Trading 212 platformą už atvestą žmogų nupirko jos 0,021166 tokią dalį, kuri verta buvo tuo momentu 9,5 €. Bet aš kaip minėjau, jos jau nebeturiu. Ir tada man dar nupirko. Va, antra akcija buvo, kuri man nupirkta, tai buvo LVMH Moet Hennessy Lewis Vultonas. Tai va šita irgi už 9,5 € vertės buvo man nupirkta, 0,01276 akcijos. Tai aš ją irgi, kaip minėjau ankstesniuose video, pardaviau kartu su Nvidia.
nes tai yra brangios, dividendų beveik nemokančios akcijos, labiau į augimą jas, o ne į akcijų mokėjimą, tai man kaip ir aktualiau akcijų mokėjimas. Tai vat. Ir kaip matot, va, Nvidia parduota ir LVHM šitas mo, tas vienu žodžiu, irgi parduota. Tai va, tai aš jų neužsilaikiau. Ir dabar, aišku, pasiniu momentu, aš gavau naujas 3 akcijas. Tai man už trečią atvestą žmogų nupirko Microsofto 0,0245, ten 826 akcijos už 8,40 ar už 8,30 vertės panašiai. Tai va, dar mažiau negu už tai prieš tai atvestų žmonės. Tai kažkaip liūdniau truputėlį. Ir tada va, dar sekančias visas akcijos už sekančius 4 ir 5 žmogų. Tai kažkokia International Consolidated Airlines už 8,30 va, ir tada BP kažkokia ten irgi. Su dujom, su visokam naftom ir panašiai ten irgi 1,650752 akcijos irgi už 8,99. Tai vat, nu tai čia beveik už 9 eurus. Tai vat, už kiekvieną žmogų man praktiškai mokėjo, grubiai tariant, po kokius 9 eurus, jeigu taip išvestume vidurkį. Tai vat, tai beveik po 9 kokius eurus gavosi už kiekvieną atvestą žmogų. Aišku, suma nėra didelė, viskas, tai jeigu bent jau daug kaip nemoka tiek, tai aišku, tada būtų buvę faina, kad būtų neapsiribojama 5 žmonėm, nes, nu, tarkim, dabar ir 6 žmogus, galėjau už 6 žmogų iš tikrųjų gauti jau irgi ten už kokią nors dovanų, kaip sakant, už 9 ten eurų, irgi būtų malonu, tai vat. Nu, tai vat, tokie rezultatai, kaip sakant, aišku, geriau negu nieko, esu vis tiek patenkintas, ačiū, kad registravotės, tikiuosi, jum nuskilo geriau ir tie, kurie užsiregistravo per mane, gavo daugiau. Žinau, vienas pats pirmas Berotskas susiregistravo, tai buvo parašęs, kad irgi už 9,50 buvo gavęs akcijų dovanų, o kitas vienas žmogus iš visų irgi atsiliepė ir parašė, kad jis net gavo už 50 eurų vertės, ten už 51 eurų, kaip tai vertės akcijų dovanų. Tai, nu, skaitau, tam žmogui nuskyla tikrai daug geriau, tai jam turėtų būti tikrai tas linksmiau, nes nu, gauti už 50 eurų vertės akcijų visai malonu. Tai vat, tai toks rezultatas, taip man sekėsi su visais šitais, o portfeliukas kol kas laikosi stabiliai, apie euras 5,8 centai pliuse, tai vat pliusas nėra didelis, buvo praeitom savaitėm daug geresnis, buvo ir 4 pliusai eurai, ir 5 eurai, aišku, po to vėl čia pakritinėja viskas, dividendų, kaip ir minėjau, iš LTC 23 centus irgi jau esu gavęs, tai vat, tai jie kol kas tie dividendai pas mane, va, kaip matot, portfelį kaba, tai aš jų kol kas neinvestuoju, pasipildysiu ateitį sumą, arba gausiu daugiau darbiškį dividendų, kokių išmokėtų ir tada reinvestuosiu. Tai va, šiam kartu tiek, spaudžiam laiką, spaudžiam prenumeruoti kanalą ir iki sekančių video, iki.